pokalbis su dienos svečiu. RSU radio eteryje prasideda pokalbis su dienos svečiu ir visiems pristatau. Šiandien studijoje pas mus svečiuojasi Šiaulių berniukų ir jaunuolių choro Dagilėlis vadovas, dainavimo mokyklos direktorius Remigijus Adomaitis. Labą dieną. Labą dieną. Ir taip pat Dagilėlio dainavimo mokyklos direktoriaus pavaduotojų ugdymui Ilmera Abromavičiane. Labą dieną. Labą dieną. Na ir pristatinėti šio choro Dagilėlis, manau, tikrai nereikia mūsų klausytojams. Mes jau nekartą ir kalbiname RSU radio eteryje, tai vienas ryškiausių šio žanro kolektyvų Lietuvoje. Na, o šiandien laidoje mes pradėkime galbūt pokalbį nuo dar, manau, tikrai neišblėsusių įspūdžių iš Dagilėlio viešnagės Prancūzijoje. Gal ir pradėkime apie tai pokalbį, kokiu tikslu ten vykote, kaip sekėsi, prašom. Aš džiaugiuosi, kad buvo galimybė nuvykti dar kartą į Prancūziją. Kadangi tai ta šalis, kur visada malonu ir įdomu atvykti. Ir tai minėjote dar kartą, reiškia, anksčiau jau lankėtės, ar ne? Jau esame porą kartų buvę skirtingose vietose. Tačiau kiekvienas apsilankymas Prancūzijoje tikrai, kaip ir visiems, ko gero, Prancūzija. Vien žodis kvepia, kai mes juokimės. Į šį festivalį mes jau planavome ilgą laiką vykti, tačiau dėl įvairių planų, tuo labiau, kad šis festivalis vyksta tik tai kas 2-3 metai, nebuvo tos galimybės. Ir šiemet kaip tik išsiuntėm prieš vykdami į Jungtinės Amerikos valstijas dokumentus visus. Ir gavome jau grįžę pakvietimą dalyvauti 16 festivalyje. Festivalis žinomas plačiai, ne tik Europoje, bet ir pasaulyje, kadangi dėmesys jam yra skiriamas chorvedžių labai didelis. Jie gauna begalę pasiūlymų, iš kurių gali atsirinkti ryškiausius arba savo labiausiai patinkančius kolektyvus. Įdomiausia dalis tai šiame festivalyje yra, kad važiuoja daug iš kitų renginių organizatoriai, kurie ieško savo kolektyvų, kuriuos galėtų pasikvėti. Praktiškai tas tikslas ir buvo toks, tai pasirodyti kitiem, kas mes esame, nes ta sklaida tarp choro mėgėjų, choro gerbėjų, jinai daug ką reiškia ateities planuose. Tai tarsi galima pavadinti bendradarbiavimo galbūt pradžia, ateičiai ir ne, kažkokių kontaktų užmėzgimas. Taip, nes kiekvienas kolektyvas nori praplėsti savo tiek geografiją, tiek ir koncertų amplitudę ir manau, kad tikslas buvo pasiektas. O įdomumas šito festivalio yra paskutinis koncertas, pats įdomiausias, ko gero, ko nėra kitose šalyse, kitose festivaliuose. Toks išskirtinumas yra. Baigiamasis koncertas organizuojamas yra Stanislavo aikštėje, labai įspūdingoje, ryškioje aikštėje, kurioje ateina pasiklausyti per 8000 klausytojų kiekvieną festivalį. Jau jie praktiškai žino, kiek netgi klausytojų atvyks. Išskirtumas šio festivalio buvo tai, kad buvo tiesiogiai transliuojama į Prancūzijos televiziją galo koncertas ir buvo galimybė netgi mūsiškiam, draugam, visam pasaulyje mūsų stebėti mūsų dainavimą internete. Buvo tiesioginė transliacija ir buvo tikrai daugam ir tai džiaugsmingas surprizas ir malonumas. Na, manau, nereikia net klausti, jog jūsų choro, jūsų atliekama muzika tikrai, manau, šiltai priėmė prancūzai, ar ne? Džiaugiuosi, kad labai šiltai priėmė. Jo, nuo pat pirmo koncerto, pirmojų kūrinių, aš pajutau tą tokią prancūziškos šilumos dvasę. Kada, jeigu patinka kūrinys, jeigu patinka dainavimas, klausytojai tai ir parodo. Nesivaržo savo jausmų, ar ne? Taip, mes kažkaip tai dar Lietuvė tokį išlaidės. Ne, galbūt, pažiūrėsim, ką toliau bus. O jie iš pirmo kūrinio. O, tai palauk, kas bus paskui? Tai va tas džiaugsmingas iš kitos pusės ir tiek vaikam, tiek ir pačiam sukuriama ta atmosfera, kada norisi dar kažką tai dar iškiau parodyti. Tas toksai vidinis pasitenkinimo jausmas tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės, kada yra. Labai smagu yra koncertuoti. Smagu, kada kolektyvą pastebi gatvėje. Aš vaikams sakiau, ar to pas
šiek tiek toksai nustebęs buvo, kada gatvėje einant, jūs žmonės pastebi, sveikinasi, paploja, iš kitos pusės šūktelia dagilėlis, pamojuoja, arba vienas vaikas sako, aš net pasimečiau, parduotuvėje priejo moteris, nusilinkė. Galbūt nepratė, ar ne? Buvom su koncertės. Prie tokio dėmesio. Taip. O sakykit, lyginant, tarkim, su kitose šalyse dalyvavimu, ar taip pat pastebėdavo, ar čia būtent galbūt Prancūzijoje toks išskirtinis dėmesys? Kiekvieną kartą mes išvažiavę į kitesnės šalis, jeigu taip galima. Tiek į Vokietiją, tiek į Prancūziją ar Italiją, mes susidurėm su tuo žmonių šiltumu ir mūsų atliekamo meno vertinimu. Ryškesniu galbūt. Aš negaliu sakyti, kad mūsų nevertina Lietuvoje. Mes gal Lietuvėje šiek tiek truputį esame labiau susilaikantys savo emocijas, netaip reiškia. Galbūt vos vos šypsaną parodome ir ne, kampučiuose. Pabaigoje koncerto, ko gero, kiekvieno aš pajuntu, kad mes esam reikalingi ir kad mūsų prato. Tačiau iš kitos pusės ir mūsų muzika atliekama yra ta, kuri Šiauliuose, mes koncertuojam katedroje, jinai yra skirta daugiau pamąstymui, susikaupimui, išjautimui. Į Prancūziją mes vežėme truputį daugiau pramoginės muzikos, kadangi buvo ir prašymas. Daugiau publikai ir lietuviškos muzikos. Ėmėm, kad kas ryškesni kūriniai, kurie yra, kad klausytojas kuo platesnė sudarytų nuomonę apie Lietuvą, apie chorinio meno kultūrą, apie atlikimą ir apie kompozitorius, kurie rašo lietuvių kalbą. O iš kokių dar šalių dalyvavo chorai šiame festivalyje? Dalyvavo iš 10 šalių 11 kolektyvų. Dalyvavo ir Argentina, o tai čia pietų Amerika, praktiškai iš visos Europos, tiek italai, ispanai, lenkai, mūsų kaimynai, ukrainiečiai, baltarusiai, vokiečiai. Žinoma, smagi tradicija ir įdomi tradicija yra tai, kad globoja atvykusius kolektyvus. Būtent to regiono, Nancy regiono chorai ir visiškai nesvarbu, kokio žandro choras atvažiuoja. Mus globojo suaugusių chorų. Labai gera tradicija, kadangi jam yra stimulas augti prancūzų choram, ruoštis festivaliam, žinant, kad po 2 metų bus sekantis festivalis, savo programas daryt ir iš kitos pusės susipažinti su kultūra kitų šalių. Mūsų priėmęs choras jau buvo priėmęs ir iš Mongolijos kolektyvai, ir iš Argentinos kolektyvai, iš dar kelių šalių, iš Ispanijos. Ir jie vis pasakojo, va tie buvo tokie. Pažinimas kitų šalių kultūros labai daug ką reiškia. Ir draugystės ir ryšių užmezgimas, manau, kad tai yra po gero pagrindinis festivalių. Taigi tikrai smagu tai girdėti, buvo jaučiamas, kaip supratau, didelis dėmesys kiekvienam chorui atvykusiam iš bet kokios šalies. Taip. Aišku, ir žinoma, ir iš Lietuvos, ir iš mūsų gimtųjų Šiaulių. O sakykit, dar įspūdžiai galbūt iš pačios šalies. Šiame mieste dar Dagilėliui, kaip supratau, neteko lankytis, ar ne? Dar neteko, pirmą kartą mes buvome. Vykdamas į keliones, aš visada noriu, kad vaikai matytų ne vien tik tai festivalį, ne vien tik tai tą vietą, kurioje mes ilgesniam laiko apsistojame. Tačiau stengiuosi parodyti kuo platesnę spektrą ir kiek įmanoma daugiau parodyti tokie kursilės metu. Mes vykdami dar į Nancy, pirmiausia, sustojame Berlyne. Nes daugelis berniukų nebuvo buvę, pirmą kartą buvo Berlyne. Vėlgi, apžiūrėt buvo galimybė ir Bundestago kupolą, visą Berlyną pamatyti iš aukšto. Po to nuvykome į Strasbūrą. Tai irgi ypatingas miestas, kadangi mažai kas yra buvę iš mūsų buvę. Prancūziška dvasia, to senamiešio, vat Prancūzijos miestai ypatingai ko gero tuo, kad ten yra išlykę senamiešiai. Mena šimtmečius, katedros,
gatvelės, namai su išrašymu, išraižymu, datų, kurios siekia keli šimtmečius. Tas pajutimas dvasios, ko gero, labai irgi praturtina vaikų pasaulyje žiūrą ir jų supratimą apie kitus žmonės, apie kitų žmonių kultūrą, kaip jie gyvena, kaip mes galėtume galbūt gyventi. Nes manau, kad tai yra investicija didelė į vaikų ateitį. Ir kartu ir į Lietuvos ateitį. Kadangi vaikai tai mūsų ateitis ir kuo jie bus daugiau apsišvietę, kuo jie bus daugiau pamatę, tuo jie turės daugiau mano idėjų ir galės vairuoti Lietuvą galbūt kitom kryptim. Tai vaikams, Dagilėlio choristams, tikrai ši kelionė buvo, manau, nuostabi tiek ir dalyvavimo jų Prancūzijos festivalyje, tiek ir pažintinė, ir šia prasme kalbant. Taip. Kągi, kol kas padėkosiu už jūsų pokalbį, kviečiu pasiklausyti muzikos, po kurios grįšime į eterį ir tęsime mūsų įspūdžius iš choro, iš festivalio, tarptautinio choro festivalio Prancūzijoje. Pokalbis su dienos svečiu. Ir su radijo eteryje vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame svečiuojasi Šiaulių berniukų ir jaunuolių choro Dagilėlis vadovas dainavimo mokyklos direktorius Remigijus Adomaitis ir Dagilėlio dainavimo mokyklos direktoriaus pavaduotojų ugdymui Ilmera Abromavičiane. Na ir kalbame apie dar, ką tik, manau, tikrai neišblėsusius įspūdžius iš tarptautinio choro festivalio Nancy, tai yra Prancūzijoje. Dabar paklausiu, jūsų spaudoje rašė apie jūsų susitikimą su Nedu, priminsiu klausytojams, jog prancūzų šeimos įvaikintas berniukas, kurio istorija prieš dešimtmetį sukrėtė Lietuvą. Prašom, šiek tiek išsamiau pakomentuokit, papasakokit šiuos įspūdžius. Įdomu buvo sužinoti, išgirsti, kada koncertmeisteriai, manau, sako, čia yra Nedas iš Lietuvos. Sakau, kuris? Nes tarp berniukų įsibarašysiu, stovėjo vienas dar berniukas, ant nugaros užrašyta Nedas. Gražiai užrašyta. Bačiau pakalbėti lietuviškai nelabai. Išėjo. Jau nepamokas, ne? Taip. Kadangi prancūziškai mes nelabai galėjom, mes nelabai bendravom. Bet visada buvo labai malonu jį matyti kiekvienam Dagilėlio koncerte ir matant akis, kada jisai tikrai įdėmiai, atidžiai klausėsi, ką mūsų vyrai dainuoja, kaip jie dainuoja. Ten galbūt vis dėlto lietuvių kalbos šaknis juos duoda savo ir jisai girdė gimtąją kalbą, galbūt nelabai suprasdamas apie ką dainuo, bet jausdamas artumą galbūt pojūčio. O sakykit, galbūt teko bendrauti su Nedo tėvais? Įtėvės tiksliau. Teko bendrauti, bet labai gaila, kad viskas vyksta per vertėją. Jeigu nėra vertėjo, labai sudėtinga susikalbėti su tais žmonėmis, tačiau tai yra labai šilti, labai malonus žmonės, kurie dar yra įvaikinę indę mergaitę, kaip seserį, jie dviesiai ir auga. Labai, man atrodo, ten dėmesys didelis skirimas abiem vaikam ir smagu matyti, kad vaikai jaučiasi puikiai gyvendami su šiais žmonėmis. Bet turbūt svarbiausia, kad tėvai ir vaikams įskiepija jų šalies, ar ne? Nepamiršti savo šalies, kultūros, galbūt bendravimo, kad atvedė būtent į šiuos koncertus, kur dalyvavote jūs. Manau, kad taip, nes kiekvienas praradimas jis neša tik tai netikti. Manau, kad buvimas toj atmosferoj, kurioje jisai dabar yra tai prancūziškai, ir pajutimas savo šaknų lietuviškų jam duos naudos ateityje. Nedas jisai pakankamai uždaras, dar yra vaikas, tačiau džiugu matyti tą šviesią sakyti. Ir dar paklausiu apie kitus įspūdžius, būtent iš šio festivalio, nebūtinai festivalio, galbūt šalies, kiek žinau, įspūdžių tikrai dar yra daug, neužtektų netgi visos laidos kalbėti apie tai. Kaip minėjau, mes vykdami stengiamės kuo daugiau pamatyti. Po festivalio, kadangi taip susiklosė mūsų maršrutas ir mūsų planai, buvo galimybė dar nuvykti į Liuksemburgą. Tai yra tikrai didelį dėmesį ir didelį įspūdį
padaręs miestas mūsų vyram. O vykstam mes į tuos miestus vėlgi ne vien tik tai, kad tik tai pamatyti, tačiau bandom ir užmėgsti ryšius, ir paplanuoti vietas, kur mes dar galėtume pakoncertuoti. Mes su vyrais apsitarėm ir jau žinom keletą vietų iš šios kelionės, kur mums tiesiog reikėtų atvykti dar kartą, kad galėtume pradžiuginti tos šalies ar to miesto klausytojų savo dainavimu. Čia tarsi toks profesinis pamatymas į priekį, ar ne? Taip, liga. Aišku. Taigi vėl kviečiu pasiklausyti muzikos, po kurios grįšime į eterį ir jau papasakosime klausytojams, kaip galbūt tėveliai savo atžalas galėtų atvesti į šį chorą, į chorą Dagilėlį būtent. Pokalbis su dienos svečiu. Vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbio. Noriu klausytojams panonsuoti šiek tiek, ką tik nuskambėjo kūrinys Mano kraštas, kurį atliko Gytis Paškevičius ir Dagilėlio choras. Būtent šiandien pas mus laidoje ir svečiuojasi Šiaulių berniukų ir jaunuolių choro Dagilėlis vadovas, dainavimo mokyklos direktorius Remigijus Adomaitis ir Dagilėlio dainavimo mokyklos direktoriaus pavaduotojų ugnimui Ilmira Abromavičienė. Na ir kalbame laidoje apie tarptautinį choro festivalį Prancūzijoje, kuriame ir dalyvavo Dagilėlio choras. Dabar paklausiu galbūt apie artimesnius, tolimesnius planus, nes kiek žinau, planų pas jūs visada daug, visada koncertuojate, vos tik grįžtate iš vieno renginio, iš vieno koncerto, jau planuojate kitą, ar taip? Džiugu, kad taip yra, nes atsiranda prasmė darbui ir tiem patiem vaikam ir vadovom. Jau šį šeštadienį dalyvausime Lietuvos berniukų chorų festivalyje Klaipėdoje, kuris jau vyksta tradicinis, porą kartų yra buvę Šiauliuose atkeliavęs šis festivalis, o klausytojus ir chorinės muzikos gerbėjus noriu pakviesti Liepos antrąją dieną 19 valandą į Šiaulių Švento Apaštalų Petro Pauliaus katedrą, kurioje vyks įdomus koncertas, kadangi ne taip dažnai mes galime išgirsti vieną ryškiausių Amerikos berniukų ir vyrų chorą, yra Filadelfijos berniukų ir jaunuolių choras, kurie buvo priėmę mūsų viešnagės metu ir atvyksta į koncertinį turą po Baltijos šalis ir Skandinaviją. Tai vėlgi bendradarbiavimas su jais užsimėsgė viešnagės metu Amerikoje, ar ne? Taip. Jau iš karto mums būnant Amerikoje pradėjom planuoti, kokios galimybės būtų jų porą pakviesti į Šiaulius, kad galėtų parodyti tai, kas yra Amerikoje geriausia. Džiaugiuosi, toksai abipusis ryšys, kuris tęsiasi ir manau, kad jisai dar turės ir perspektyvą. Tai dar kartelį priminkime, tai bus, kuomet išgirsime chorą iš Jungtinių Amerikos valstijų ir mūsų pavadinkime į gimtąjį jau Šiaulių chorą Dagilėlį Liepos. Liepos antrąją dieną, 19 valandą. Šiaulių katedroje. Maloniai kviečiame. Po to, žinoma, labai džiugu, kad vis dėlto įvyks Lietuvos moksleivių dainų šventė, apie kurią buvo visokių minčių, visokių gandų, bet matyt, taip turi būti. Tradicijos turi būti, turi išlikti ir aš džiaugiuosi, kad ši šventė įvyks Vilniuje. Rudenį laukia jau iš karto keletas kelionių, kadangi bendri projektai su įvairiais kolektyvais užsienio yra numatyti, tai yra netoli Kaliningrade, bendras projektas su Kaliningrado srities kamerinio orkestru, koncertas spalio pirmąją dieną, simboliška muzikos diena tarptautinė, po to po keletų dienų iš karto išvykstame į Sloveniją, vėlgi tarptautinis projektas su Slovenijos organizatorės ir kaip nebūtų keista grįžus iš Slovenijos, nežinau kaip čia reikės atgauti jėgas, laukia kelionė į Vokietiją. Su planu maratonas kaip reikiant, ar ne? Tikras maratonas rudenį yra. Ir aš džiaugiuosi ir iš kitos pusės galbūt ir sunku yra, bet ir džiaugsmas yra tai, kad praktiškai visi koncertuojantys vaikai turės galimybę išvykti į vieną iš koncertinių kelionių.
tai yra labai svarbu, kadangi kiekvienas turi turėti savo paskatinimą, kiekvienas turi turėti savo tikslą, dėl ko jisai mokinasi, dėl ko jisai stengiasi, kam jisai ruošiasi. Tai supratau, kelionės choro Dagilėlio vaikams tikrai labai patinka, ar ne? Galbūt vienas iš pagrindinių stimulų. Ir pati kelionė, ir pats jausmas, kad tu esi reikalingas. Ko gero, tai yra pats pagrindinis dalykas, dėl ko verta dirbti, aukoti jėgas, laisvalaikį. Ir kai matai, kad tavo menas yra vertinamas, tu esi kviečiamas, reikalingas ir matai tas emocijas, kurias paskui parodo klausytojas po koncerto. Tai yra labai. Na, manau, pasiklausę po šios mūsų laidos, tikrai daugelis vaikinų ar netgi jų tėvų norės savo atžalas leisti į dainavimo mokyklą. Dagilėlis, paklausiu Ilmerą jūsų dabar, kaip galima pakliūti į šią mokyklą? Ar dar turite laisvų vietų? Džiaugiamės, aišku, iškiais savo choro pasiekimais, aktyvių kolektyvo koncertavimų ir užsienio įvairiose šalyse. Tačiau ne taip lengvai viskas pasiekiama. To reikia nuosekliai mokytis, skriptingai. Taip, mes dabar dirbti. Kalbame apie tą gražiąją pusę, taip pavadinkime, už kurios lypi didelis sunkus darbas, ar ne? Taip, mes priimam berniukus nuo 4, nuo 5 metų mokytis Dagilėlio dainavimo mokykloje. Pradedam nuo tokių mažų, mokome chorinio dainavimo, laviname balsą, muzikinę klausą. Dagilėlio vadovas įsiterpsiu labai gražiai mokinius vadina vyrais. Taip, kas norite tapti tikrais vyrais, eikite į dainavimo mokyklą. Taip, mokytis dainavimo. Va, ir priėmimą jau šį pavasarį esame baigę, tačiau laisvų vietų turime. Priimame 4-5 metų berniukus į ankstyvo ugdymo klasę ir 7 metų į pirmąją klasę ir priėmimas bus pratęstas dar rugsėjo mėnesį pirmomis savaitėmis. Informaciją paprastai pateikėme savo internetinėje tinklalapyje adresu www.dagilelis.lt. Jeigu kas domės, galite rasti informaciją ir kontaktinius telefonus apie vykstantį priėmimą. Ir nebijokite ieškoti mūsų ir kreiptis, jeigu yra kokių klausimų, minčių, idėjų, ar jūsų vaikas tinkamas, ar netinkamas mokintis mokykloje. Taip atrenkami vaikai šią mokyklą. 4-5 metų berniukus mes patikriname, kad sveikas balsas, kad musikalus vaikai ir priimam visus ir lavinam vaikus. O į pirmąją klasę jau atrankos principu vėlgi būtina, kad sveiką balsą vaikas turėtų ir muzikinius duomenis. Na ir paklausiu vėlgi direktoriaus jūsų, ar sunku mokintis dainavimo, ar sunku jūsų mokykloje vaikams? Mano vieno jau. Ar būna, kad tarkim pradėjęs lankyti, po to supranta, kad vaikas galbūt ne jam ši muzika, kad jam per sunku? Visko yra, kadangi vaikas yra dar augantis individas, individuali asmenybė, kuri ieško. Dar tik formuojasi, ar ne? Taip, kartais tėveliai nori, kad jisai būtų sportininkas, kad jisai būtų dailininkas ar muzikantas, ar dar kažkos, bet kokios specialybės, ir kitą kartą pamatai, kad tam vaikui netinkantis. Būtent tas dalykas. Yra visai visokių būna atveju, tačiau kiekvienas prisilietęs prie muzikos, ypatingai prie dainavimo, jisai tampa kitokiu žmogumi. Jisai jaučia aplinką vėlgi kitaip. Nesvarbu, kad jisai netapo muzikantu. Nesvarbu, kad jisai galbūt netgi nebaigė mokyklos iki galo. Jisai jau būna prisilietęs. Bet jeigu netgi baigė mokyklą, tai mano vieno jaunolio mama pasakė, šiem vyram į armiją eiti galima būtų ir leisti, kad neitų. Nes jie jau praėjo vyriškumo mokyklą. Nėra lengva mokinti. Ir nėra lengva dainuoti.
kas atsistojo scenoje ant laiptų ir pabandė padainuoti, tas mane supras. Bet tai yra pakankamai sudėtinga ir ištvermės reikia tikrai labai daug. Žinant, matant mūsų vyrus nuo 4 metų dainuojančius scenoje, nesvarbu, geriau, blogiau, ryškiau, matosi, kad jie auga jau visai kitokiais žmonėmis. Jie nenuskrius artimo, jie žiūrės į aplinką žymiai šiltesnėm akimis, padės aplinkiniam, būna aišku visko. Kaip ir kiekvienam žmogui pasitaiko, tačiau tai yra jau atsitiktinumai. Ir tikrai formuojasi stiprios charakterio savybės, ar ne, manau, ateityje? Virtos, taip pat ir disciplina, turbūt. Disciplina, komandinis darbas pagrindinis dabar, yra darbas. Jiem ir geriau sekasi mokslai, kaip ten bebūtų. Galima sakyti, kad nieko nereiškia muzika, bet moksliškai yra įrodyta, kad matematika geriau seksis, lietuvių kalba geriau seksis, arba kita kalba geriau seksis. Galiausiai, jeigu jisai nėra tiksliukas, kaip mes vadinam, humanitaras daugiau, jam matyt, irgi tai daugiau skirta. Tačiau lavinimas yra visapusiškas, nes, kaip aš vyrams sakau, džiaukitės, nes nedaug tokių yra žmonių, kurie gali padainuoti taip, kaip jūs galite padainuoti. O tai jau yra talentas, kurį reikia tik tai puoselėti ir neužkasti į žemę. Ir jiems galbūt teko išskirtinę galimybę tai padaryti, ar ne? Ypatinga galimybė. Jeigu kas pasirinks tai Gailėlio dainavimo mokyklą, tai tas žinos, kad tikrai gavo maksimumą, ką buvo galėjęs gauti bet kurioje dainavimo mokykloje. Kągi, ačiū Jums už šios dienos pokalbį, ačiū, kad atvykote pas mus į laidą ir pabaigai dar paprašysiu Jūsų palinkėjimo RSU radio klausytojams. Prašau. Linkiu, pirmiausia, geros vasaros. Aš, matot, irgi, nu kaip, vis galvoju apie tuos vyrus, su kuriais dažniausiai susitinku. Taip, ir tikiu, kurie, kad jie klausosi ir mūsų dabar pokalbio. Nori tos ištvermės jiems palinkėti ir stiprybės siekiant savo užsibrėžto tikslo. Viskas yra įmanoma, tik tai reikia svajoti, siekti ir norėti. Ačiū Jums, prašom. Po daugiau klausytojų tam radijui ateityje. Na, ačiū Jums, ačiū, kad atvykote dar kartelį, dėkoju pas mus į studiją, linkėjimai Dagilėlio vyrams, tai pavadinkime. Sėkmės Jums, ištvermės, siekiant tikslo, siekiant siekių, niekada nenuleisti rankų. Ir dar kartelį primenu klausytojams, šiandien laidoje pas mus dalyvavo Šiaulių berniukų ir jaunuolių choro Dagilėlis vadovas dainavimo mokyklos direktorius Remigijus Adomaitis ir Dagilėlių dainavimo mokyklos direktoriaus pavaduotoja ugdymui Ilmera Abromavičiene.